Sėkmės gylis. Labas, mielas žinių radijo klausytojų, su tavimi sveikinasi dar viena sėkmės gylio laida. Ir prie mikrofono esu aš, laidos vedėjas Benediktas Gylys. Ir turiu tau puikių naujienų dar kartelį. Šiandien bus pati geriausia sėkmės gylio laida, nes svečiuose šiandien yra žmogus, kuris sugebėjo gyvenimą susidėlioti taip, kad veiktų vien širdžiai artimas veiklas. Ir tas pats žmogus man ką tik pasakė, kad kūrybinis žmogus ieško inspiracijos kitose sferose. Labai norėsiu pakalbėti ir apie tai. Ir dabar dar pasakysiu, kad mūsų viešnia šiandien yra rašytoja, vienintelio Lietuvoje skrydžių žurnalo Scene Vyr redaktorė, projekto 30 geriausių restoranų bendra įkūrėja, muzikos vadybininkė ir mano bičiulė Inga Norke. Labas, Inga. Labas, Benediktai. Seniai matėmės, man atrodo, paskutinį kartą aš tave kalbinau. Taip, po to dar buvo toks vakarėlis, nežinau, jeigu buvo atsimeni. Buvo vakarėlis. Tai buvo pas mane namuose toks mini vakarėlis. Tai vat, nežinau, tikiuosi, kad atsimeni jį. Atsimenu. Tikrai ačiū, kad radai laiko savo, tarp savo 15 darbų ir atėjai į studiją. Ir mes šiandien su tavim tikrai turėsim labai įdomias 40 netgi minučių. Wow. Per kurias norėsiu paliesti daug įvairių temų. Bet pradėti turbūt norėčiau nuo tavo kelionių. Ir tu tikrai esi tokia įvardyjama kaip solo keliautoja. Gal galėtum pasakyti, žinau, tavo tėvas yra alpinistas ir jisai tave nuo mažų dienų jau kaip ir įtraukė tas keliones. Gal galėtum pradėti nuo tų savo pirmųjų kelionių, kai tu buvai maža ingutė ar kaip ir vadina. Ingutė. Jo, kadangi aš esu ne vien tik lietuviško kraujo, tai visai mane vadino ir ingutė, ir ingusė, ir ingutė. Kokio tu kraujo dar? Lenkiško ir šiek tiek baltarusiško. Net. Tai toks vilnietiškas. Visiškai, tipiškai vilnietiškas. Iš tikrųjų, trečia karta Vilniaus gyventoja, trečias kartosis. Tai mano tos kelionės iš tikrųjų prasidėjo labai labai anksti, 3 mėnesių. Mane tėvai išsivežė į kelionę po Baltijos šalis su palapinėm. Aš aišku to neatsimenu, tai aš manau buvo tikrai nuostabus metas ir puikias atostogas. Toks hipiškas variantas. Tais laikais turbūt vienas toks realesnių kažkur pakeliauti, tai ten žinai, Latvijoje, Estijoje, bet pat pajūriu ir palapinėse gyvenant. Tai kažkaip tai ta dalį tai aš atsimenu tik iš pasakojimų, žinau. O paskui, iš tikrųjų, mano šeima pradėjo keliauti labai labai ankstyvos nepriklausomybę. Lietuva atgavo kažkaip tai mano tėčiui pradėjo sektis verslas, kurį jis pradėjo daryti. Ir jisai iš pradžių verslo reikalais daug važinėjo. Ir mano mama pradėjo su jo kartu dirbti. Ir kadangi aš niekada nejau į darželį ir neturėjau auklės, tiesiog visur tampiausi paskui. O koks tai buvo verslas, jeigu nepasaptis? Baldu paprastas, nieko romantiško, bet tais laikais jis buvo baldininkas, bet be to, kad jis buvo ir alpinistas, kaip po savo širdies, jo tokia širdies veikla, bet ta, sakykime, dėl šeimos veikla, tai buvo paprastas verslas ir rankų darbas, baldų darbas. Ir aš kaip buvau vaikas, tai mano suvokimas apie pasaulį, kad tai buvo grynai Vilnius, Lietuva. Ar tu jau nuo mažų dienų kažkaip supratai, kad na, tas pasaulis yra truputėlį platesnis? Aš pirmą kartą į Vokietiją išvažiavau 5 metų, man atrodo. Tai čia buvo tokie, va, tik 90-ieji, 91-ieji. O paskui jau, jo, tais pačiais metais ir Italija, ir Ispanija, ir visur. Ir tą Europą jau iš tikrųjų nuo mažų dienų pradėjau narstyti ir matyti. Tai tas galbūt pakeitė. Ir iš tikrųjų buvo toks momentas, kai pradėjau vaikščioti mokykloje, kai žmonės rašydavo rašinėlius, ką veikiau vasarą ir visi ten, žinai, pasmačiutė ten sodė arba ten kur nors kaimą. Ir man kažkaip būdavo netgi gėda truputėlį. Aš įsivaizduoju, tas nekes turėdavo visą klasę. Ir aš niekada nesakydavau to ir per daug labai nepasakydavau. Vis tiek žinodavo, aišku, be abejo, nes tiek draugai žino, bet kažkaip tai neįdavo, bet aš labai kažkaip jausdavusi dėl to nepatogiai netgi. Bet kažkaip tai mano tėčiau jau seniai nebėra tarp gyvų, tai šitas visas toks noras pamatyti ir sužinoti daugiau, jisai tiesiog pasiliko manyje ir jau dabar be tėvų, kaip sakant, priežiūros ir palydos, iš tikrųjų tenka pakankamai nemažai pakeliauti, nors turbūt kiekvienas žmogus, kuris mėgsta keliauti, visą laiką sako ir nori dar ir dar daugiau. Taip. Tai faktas, kad tų planų yra tiek daug ir tiek norų yra daug. Bet
tavo kaip ir tos kelionės išskirtinės yra tuo, kad tu keliauji viena, na, ne visada, bet stengiasi. Iš tikrųjų, tai buvo laikas, kai daug keliavau viena, o dabar kažkaip tai pastaruosius kelis metus atsirado tokia draugų kompanija, kuri irgi labai mėgsta keliauti, tai dabar jau jeigu iškeliautum vienas, tai būtų toks įžeidimas, netgi kaip tu čia dabar be mūsų važiuoji. O dar paskui, jeigu ir antra pusė atsiradusi be būtų. Tai koks čia laikas būtasis, būsimasis. Tai šiandien kaip tik pirkau bilietus į Jordaniją, bet dar nebuvau, kažkaip galvoju, reikia išnaudoti, kol vizija yra skraido, Ranieras. Ir čia susijęs su ta antra pusė? Ar... Nu kaip jo, susiję, turbūt nes gimtadienis jo. Ai, supratau. Ir man iš tikrųjų įdomi ta solo kelionė tema, nes Lietuvoje kartais, kai tu pašneki su draugais, tai atrodo, kad vis dar yra tam tikra gėda, pavyzdžiui, eiti į teatrą vienam arba keliauti vienam, lyg tu kažkaip, tu gal draugų neturi, ar kas su tavim blogai? Aš manau, kad šitą madau truputėlį persiverčia kitą pusę. Netrodo taip, nes eiti į kiną tai yra vienam, tai ir man toks džiaugsmas. Dabar kino pavasaris vyksta ir dar vyksta artimiausias, kiek žinau, dvi savaitės rodys filmus, tai dar aktualu bus turbūt ir laidos klausytojams. Tai aš vienam filme buvau tik tai su draugu ir gal kokiose 10 viena ir man tai yra tikrai labai geras laikas. Nes, nu, filmą tu vis tiek žiūri ir nesikalbi. Tai, o po filmo kažkaip atvirkščiai norisi netgi permastyti, ypač jeigu tai yra sudėtingesnis filmas ir irgi eini iš tos salės ir tiesiog nekalbi ir negalvoji apie tai, kur čia pavalyti, ką čia veiksim, tiesiog dar pabūni su filmu ir dar nei kito žmogaus kažkokia ten atmosfera, nuomonė ir panašiai. Tai kalbant apie filmus, man labai patinka vienai. Keliauti irgi patinka vienai, nes faktas, kad nereikia taikytis. Kas mėgsta taikytis? Nu, nebent tie žmonės, kurie jaučiasi labai kaip čia nedrasus ir nesavarankiški, kuriuos reikia vesti už rankutės. Aš manau, kad tokių yra, bet ir tie žmonės turbūt pabandė ir šiek tiek įgavę pasitikėjimo labai greitai suprastų, koks yra tas geras jausmas. Tiesiog eiti, pasukti, sustoti, nusipirti kokį nors bilietą į teatrą, užeiti ir su nieko tiesiog nederinti šitą. Aišku, tai yra skamba labai savanaudiškai, aš taip įsivaizduoju iš šalies. Bet tai yra geras malonumas. Mes visi esame. Malonumas ir yra šiek tiek egoistinis dalykas, faktas. Tikrai, tikrai taip. Ir aš tikiu, kad ir kur tu keliautum, tu visą laiką esi čia. Tai jeigu tu, tarkim, neitin gerai jautiesi Lietuvoje, tu dažnai nusiveži tą jausmą, bet tai, kad šalia yra argi kažkoks žmogus, jisai tau dažnai primena iš tikrųjų, kokia tu, pavyzdžiui, Inga Norka, kokia tu esi, kokia tu turėtum būti. Ir jeigu tu kito žmogaus nėra, tai tu kažkaip gali labiau kažkokį naują vaidmenį, pavyzdžiui, pažaisti. Arba tu tiesiog toje visuomenėje, kur na, nėra jokių draugų, nėra kartais net ką atsiremti, galbūt, kai nori išsiverkti po kažkokio incidentą ar panašiai. Tikrai taip visiškai sutinku su tim, kad jo, tai truputį daugiau naujų savo pusių pažįsti šitų kelionių metų. Tai aš, pavyzdžiui, atradau, kad aš pakankamai drasi, nors galvojau, kad nesu pakankamai drasi. Bet kai teko, tarkim, ten važiuoti automobiliu, dykumą, per naktį, arabose, tai buvo toks spūkiai jausmas, kai reikėjo sustoti kolonėlį ir ten vien tik tai vyrai faktas sukas, nes moterų iš viso ten nelabai viešos ir dviejose matoma, o jeigu matoma, tai irgi vis tiek ten normaliai nesimato, nes visos užsidengusios veidą ir tik tai akis. Toks irgi neprida daug, kaip čia atsipalaidavimo to jausmo. Tai kažkaip tai paskui tik tai, kai aš viską rezumavau tą kelionę, supratau, kad tuo metu man buvo viskas taip kažkaip ramu ir faina, paskui tik galvoju, o dieve, kaip tai turėtų būti iš šalies blondinė, tokia europietė, balta veido, viena naktį kažkur arabose kolonėliai, tas ir trečia nakties. Tame reikalas, kad aš tai problemų neieškau ir iš tikrųjų galbūt tas ir yra, kad galbūt kai tu eini toks pakankamai atvira širdim, tau ir sekasi. Aš visą laiką visą gyvenimą intuiciją kliovusi. Jeigu man intuicija sako kažko nedaryti, tai niekada ir nedarau, o jeigu sako daryti, tai darau ir įdedu dar papildomą pastangų, jeigu iš pirmo karto neišeina. O ar tu ruošiesi kelionėms? Nes pavyzdžiui, aš tokį įpratį turėjau, kad tarkim aš prieš kelionę nustojau žiūrėti visus videoklipus. Aš tarkim būdavo, kad seniau einu irgi su kokia mergina susitikti. Pavyzdžiui, aš nežiūriu jos Facebooką, nes aš kartais tu pagauni save, kad tu prireikia informacijos, o jai patinka arkliai, tai
reiks su ja pakalbėti apie žirgyną riešę ir kai aš ten buvau prieš nors ne, man ten blogai sekės, aš gal geriau nekalbės. Ir tu pradedi kažkokį scenarijus kurti, tai to, kad tu tiesiog ateitum į tą žmogų dabartinę momente, ar tu su juo kažkokį gyvą pokalbį turėtum. Aš manau, kad yra du būdai ir abu būdai nėra blogi. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu tu keliauji, išvyksti kažkokią trumpesnę kelionę, tarkim, tokį, žinai, city breaką, 3-4 dienom, turi ir pakankamai limituotą laiką, tada būtų faina sužinot, kas vyksta tuo metu, tarkim, tam mieste, galbūt kažko, kad nepraleistum, aišku, duoti laisvę savo, ieškoti tų nuotykių ir visko, bet šiek tiek turėti planą. O kitas dalykas ir būdas ir variantas yra, kai tu važiuoji ir ta ilgesnė kelionė, kas man irgi labai labai patinka, ir aš stengiuosi bent du kartus į metus, bent mėnesį kažkur va taip pakeliauti ir pabūti ir atsiriboti ir tada visiškai išjausti vietinį ritmą, tai yra niekur nejudėti per kitą savaitę ar dvi, tai yra pats geriausias jausmas įsigyventi į tų žmonių gyvenimą ir jeigu ta kultūra dar ypatingai tolima tau, tai būtent tas tavo pasakojimas, kad nereiktų per daug domėtis, kas kaip ten žmonės gyvena, kokias trendi kavinės, nes tu išjauti ir tu pats pamatai, kur tave nuneša visas rautas masė ir panašiai. Ir pa kažkokie žmonės tikti tau papasakojo vidinius kažkokius rekomendacijas iš savo asmeninių patričių. Tai mano būdai yra įdomus, labiau turbūt priklauso nuo formato kelionės. Ir dažniausiai taip vadovaujasi šituo. Dabar turime padaryti trumpą pauzę ir jau tuoj pat grįšime į studiją. Likite su mumis. Sėkmės gylis. Grįžtame į Žinių radijo studiją. Su tavi, mielas klausytojų, Benediktas Gylys, laida Sėkmės gylis ir mūsų nuostabiai įdomi šios dienos viešnia Inga Norke. Ir mes kalbamės apie keliones šiuo metu. Ir man dabar taip atrodo, kad vis greičiau ir greičiau globalėjančiame pasaulyje vis mažiau lieka vietų, kur tu gali rasti kažką unikalaus, kur gali rasti žmonės, kurie atrodo ne kaip iš vienodų H&M ar Zaros katalogų ir turi dar vis kažkokią kultūrą, kurios neprimetė YouTube'as ar Hollywood'as. Norisi keliauti tas šalis, kurios būtent dar nėra paveiktos to globalizmo. O į ką tu, pavyzdžiui, atsižvelgi, kai tu ieškai savo naujos kelionės krypties? Aš tikrųjų vėlgi grįšiu prie to, kad nelabai ir kada nors ieškau konkrečios krypties, viskas vyksta tokiu flow. Mano visas gyvenimas yra flow. Aš niekada neforsuoju dalykų ir ta prasme kažkaip va, taip įvyksta, kad tu atsiduri vieno ar kitoje šalyje dėl vieno ar kitų priežasčių. Ar tai yra kažkoks tai va, būtent renginys, ar tai yra kažkokie žmonės, ar tai yra, nežinau, galbūt kažkokie pažįstami, kurie pasikviečia apsilankyti pas juos arba, na, aišku, populiarioji kultūra, jinai padaro įtaką, taip aš du kartus pernai sudūriau Balyje, nes, nu, kaip į Balį, tu nenuvažiuosi per pastaruosius metus, nes dabar po Tomo Ramanausko pausto Facebook'e, nemačiau, gal matėjai tokį išsamą apie Balio džiaugsmus. Buvo, mes, kaip tik tai aš buvo. Manau, kad kitais metais Balis bus tiesiog perpildytas lietuviais. Tik, kad ir šiemet jisai buvo perpildytas lietuviais. Tai, o įsivaizduok, kad dabar kaip bus, nes nieks dar tokio nedarė viešo didelio preizinimo šito salos. Man tai buvo viena sudėtingiausių kelionių, nes kaip tu skrendi 2 valandas į Kopenhagą, tada iš Kopenhagos skrendi 6 valandas į Katarą, kuris iš vis niekur atrodo. Taip. Ir iš to niekur dar 9 valandas skrendi į tą Balio salą. Taip. Dar 5 valandas ir Australija iš esmės. Taip, ir toks, na, tikrai viena sudėtingiausių kelionių. Ir mes atsimenu, kaip tik ir kalbėjome apie Balį su tavim truputėlį, nes kaip tik tu planavai, man atrodo, tai buvo vykti savo, nežinau, turbūt trečią kartą. Jo, turbūt greičiausiai. Ir aš sakiau, kad, na, Balis manęs nepriemė, nes tu kaip tik gerai sakai, kad Balis arba priemė, arba išspjauna. Aš sakau, mane tikrai išspjovė. Nes man jis toks buvo kaip ir naujadaras šitam pasaulį, kur tu nesupranti tos pačios kultūros, nes atrodo, kad, na, vietiniai žmonės yra atsitraukę dėl finansinių interesų ir užleidė tą salą savo australams, europiečiams, amerikiečiams, kurie kuria tą naują kažkokį naujadarą, kuris yra valstybė, lyg ir Indonezija, bet na, tu nesupranti, kame yra ta kultūra. Nu, faktas, kad turbūt pinigai daro didelį įtaką turizmui, bet kur, aš taip įsivaizduoju, dar kur netiek daug žmonių keliauja, gal tu gali atrasti tos visiškos autentikos,
Bet arba tu turi turėti labai iš tikrųjų tokią stiprią kultūrą ir labai labai kitokią. Antra vertus, Indonezijos kultūra jinai yra kitokia ir man labai žavu buvo pamatyti ją iš vidaus, bet ta Balio, ta žavioji kita pusė, tai ir yra tas vadinamas laid back gyvenimas. Aha. Kai šilta, kai pakankamai geras internetas, kai labai labai skanu, kai puikus dizainas, kurį olandai tenai sukūrė kartu su vietiniu žmonių kruopštumo pagalba ir panašiai. Tai šitie dalykai yra, nu jo, aš suprantu, ką tu turi omeny, bet jie labai paperka. Paperka. Man Balis yra toks kaip toks neturtingų tėvų vaikas, kurį įsivaikina kaip ir turtinga šeima ir jis dabar turės gražų gyvenimą ir tame yra ir daug ir džiaugsmo, bet ir daug tokio liūdesio. Faktas. Iš tikrųjų, jo, teko pabuvoti ir vietiniu tuose namuose, tai ten nieko panašaus į tas vilas, kuriuose vakariečiai gyvena. Tai, tai ta šiek tiek, žinoma, sugražina tave į realybę, bet kita vertus, tai jiems irgi kažkoks šansas turbūt užsidirbti. Ir aš kiek žinau, tarkim, Balyje tu nenusipirksi nei nekilnojamo turto, nei įkursi savo įmonę be vietinio, tai vis dėlto įstatymai kažkiek saugoja tą vietinę kultūrą, tavose, kad įmonė turi būti indonezio vardu, indoneziečio, o nekilnojamas turtas taip pat, tai tu turi turėti visišką pasitikėjimą tuo žmogum ir taip. Visišką tokį, nes jis bet kada gali tiesiog to pasakyti. Ir aš esu girdėjęs istorijų ir gerų, ir blogų, ir kai kurie tai verslus prarado, susipyko, atrodo, tie žmonės labai tokie draugiški, bet nu, vis tiek žmonės ir verslas pinigai yra irgi verslas pinigai. Tai turiu minį, kad na, kažkokie saugikliai galbūt ir uždėti yra, galbūt mes jų nematom. Jeigu nebūtų tų saugiklių, galbūt manis jau seniai būtų antras, tam nežinau, Kalifornija antra. Galbūt. O yra koks nors miestas, kuris tave labiausiai nuvylė, pavyzdžiui? Na, šitą klausimą man žmonės yra atsakę, kad tai galbūt yra jiems Helsinkis, Minskas. Man tai buvo Pekinas turbūt. Ar yra toks miestas, kuris at, kažkaip tu tikėjai? Žinok, taip. Gal, bet aš manau, kad tai yra būtent dėl mano situacijos tuometinės, man Singapūras nepaliko tokio įspūdžio, kokio aš tikėjausi, greičiausiai taip pasakysiu, nes, bet aš galvoju galbūt dėl to, kad aš nesugebėjau pasikliauti savo intuiciją ir vis dėlto jau į tas vietas, kurios yra puikiai išreklamuotos ir tiek restoranų prasme, Marina Bay's, tiek visi tiek Gardens ir panašiai ir aš tikrai neturėjau daug laiko, tai aš manau, kad ir man jis toks patiko tokį šaltą dirbtinio miesto įspūdį, nors kiek žinau, kiek paskui su kitais kalbėjau, kad aš tiesiog nesugebėjau jo išjausti. Tai aš manau, kad kiekvienai vietai reikia laiko, tai dėl to vat, stengiuosi važiuodama, net yra tą pačią paprasčiausią mūsų artimą kaimininę Italiją. Tiesiog ten verta nuvažiuoti, pabūti savaitę vienam mieste, tiesiog pajausti tą ritmą ir jisai visai kitoms spalvom atsiskleidžia, negu pravažiuojant tranzitu ir tiesiog išgeriant kavos ir ten pasižiūrint nuo skardžio į jūrą. Tai vat, manau, su kiekvienu miestu turbūt taip yra ir tas pats Minskas turbūt turėtų savo vaibą, nes aš kiek žinau, ten ir tos pikizi barų yra ir ko tik nori, yra ir tos undergroundinės kultūros, kuri yra daug intensyvesnė negu čia, nes vis tiek viskas yra kur kas, kaip čia labiau paslėpto nuo režimo, tai aš manau, kad tų įdomių vietų greičiausiai yra visur. Helsinkis irgi turbūt būtų buvęs netoks įdomus, jeigu ne tuo metu vykęs vienas festivalis, kurį aš važiavau jo, tai vėlgi kažkoks muzikinis. Buvo elektroninės muzikos toks renginys didžiulis, tai nežinau, žinok, aš kažkaip suteikiu šansų miestą, netgi tam Singapūrui, kuris man visiškai nepalyko įspūdžio, jeigu bus proga, aš tikrai norėčiau ten praleisti šiek tiek daugiau laiko ir patyrinėti. Ja, ja, kartais didelė kelionės dalis esi tu pats, tai irgi reikia tai. Viskas tu esi pats. Taip, kaip tu jautiesi pas viduje, toks ir yra tavo gyvenimas. Iš esmės, nereikia tikėtis, kad kažkas padės tau pataisyti nuotaiką ar jaustis geriau, nes viskas vis tiek eina iš vidaus. Būna kartais pagaunęs, kad tu pasižiūri į brošiūrą kokias nors kelionės, kur koks nors biškiai žilstelėjęs vyriškis su gražia antra puse žiūri į horizontą vandenyną. Vau, ir aš taip noriu nusipirkti, ir tu kažkoks sėdi visas nepatenkinti, kur ta antra pusė, kur tas horizontas, ar čia gražu dabar, nu toks, jo, tai man smagu, kad sutariam dėl šios minties, kad tu esi pats dažniausiai priklausomas, nu, kad ne Helsinkis ir ne Minskas dažniausiai yra. Tikrai ne Helsinkis gadina nuotaiką.
Mes, Inga, sutinki, kad mes augam kartais, na, vis tiek, mes augam daug žiūrėdami televizorius, daug žiūrėdami naujienų. Ir mes užaugom su tokia mintim, kad, na, Lietuva yra šalis, kur lietus lyja ir kad, na, negyvenam mes labai gerai. Ir ar tu sutinki su tokiu teiginiu? Kad nu, mes užaugome Lietuvą galbūt nuvertindami truputėlį. Tai aš manau, kad tai yra pakankamai net populiari nuomonė. Pykti ant savo šalies, ant savo valdžios, kurią patys išrinkom arba neišrinkom, nes nenuėjom balsuoti. Tai manau, kad tai yra populiari nuomonė. Faktas, kad aš ir asmeniškai kartais jai pasiduodu, nes galvoju, o jeigu aš gimčiau kokiam, tai nežinau, New York'e, tai kaip aš su savo visą tą savo entuziazmu, kažkokiais talentais ir visko, galbūt aš nežinau, ten kurčiau net tik serialus. Dirbtum ne 12 darbų kaip dabar, bet kokį 19 turbūt. Man galbūt. Toks spėjimas būtų. Tai va, bet vis dėlto pakeliavus, tu supranti, kad mes gyvenam labai labai gerai. Nes... būtent to ir norėjau paklausti, kaip pasikeitė tas tavo požiūris į Lietuvą po Tikrai pasikeitė ir ypač man teko gyventi ir didmiesčius, ir Barceloną gyvenau, ir Londone gyvenau, ir tas komfortas, kai tu gyveni Vilniuje. Ir viską gali tiesiog apvažiuoti per 10-15 minučių, apaiti pusvalandis, maks valandą iš Antakalnio iki Naujamiesčio, gali per tiek nueiti praktiškai per visą miestą. Dabar ir dviračiai, ir paspirtukai atidarė sezoną, tai man tas judėjimo laisvė ir kai tu nepraleidi kamščiuose arba kelyje daug laiko, iš tikrųjų yra labai didelis privalumas, netgi tam pačiam Balyje sugrįžtant, ten atrodo tokia maža sala, bet 20 km važiuoji pusantros valandos, nes tai yra pastovus kamščiai. Ir tu galvoji, dieve, kiek tu tam laiko prarandi savo atostogų, jo savo atostogų laiko. Ir gal ir smagu ant motorolerio pirmas dvi dienas, bet paskui visai tampa nebesmagu tam kamštijos. Tai man tas privalumas mūsų kompaktiškumo yra tikrai didelis. Kitas dalykas susiekiamumas yra, mes pakankamai gerai esam, geroj, kaip čia, geografiniai lokacijai, galbūt skrydžių kažkiek trūksta, dėl to tai yra transferiai, bet kokia atveju, aš manau, kad mums kažkur nuskristi nekainuoja daug laiko, tarkim, negu gyvenant kur nors, tos pačiais australais teko bendrauti, yra jau labai jaučiasi jie atskirti nuo pasaulio. Tai nežinau, man atrodo, man Vilniuje patinka, galbūt norėtųsi daugiau atviresnių protų, bet aš tikiu, nauja karta ypatingai įdomiuosi ir bendrauju su Z karta, man jinai yra labai įdomi. Aš galvoju, kad aš širdy vis tiek biški netgi turbūt esu Z kartos atstovė kažkodėl, nes aš jau tau sakiau prieš laidą, kad aš tik dabar pradedu jausti suaugus, nors man jau 33. Aha. Tai kažkaip nepaleidžiu to gero vaibiuko, kuris sklinda iš jaunų žmonių, tai aš galvoju, kad aš tikiu tą kartą ir faktas, kad jie, manau, mus atvesi tą atviresnį mąstymą. Tu mane kartais irgi jie kažkaip verčia net į save, kažkaip negatyviai pasižiūrėti, nes jie 17-18 metų yra tokie, ne visi, bet kai kurie tokie sąmoningi, kad net erzina mane iš tikrųjų. Taip, tai mes reikalbėjom, aš tą sąmoningumą visą praėjau porą coachingo sesijų, pradėjau medituoti, atradau daug visokių fainų dalykų, 30 kelių metų, kai dabar visi tie jauni žmonės atrodo ir jiem čia yra defaultas, psichologai, kažkokie sąmoningumai. Ir pradeda medituoti. Taip, bet nesvarbu, gal jie tai nedaro, tai tobulai gerai, bet faktas, kad jie bent jau apie tai kažką žino, man tai yra, buvo pakankamai naujiena. Tai faktas, kad mes kažkiek skiriamės, ypač dėl sprendimų priėmimo, dėl visokių technologinių turbūt dalykų, inovacinių, bet tai, tas yra visai įdomu. Kita vertus, su ko aš jaučiuosi labiau arčiau tos kartos, negu tos vyresnės kartos. Tai tas šiek tiek džiugina. Aha, turėtum ilgiau gyventi teoriškai, jeigu tik dabar suaugai 33, tai pasensi kokių 83. Nu, o tada jau galima ir mirti. Dabar turime padaryti, grįžti po savo klajonių atgal į Vilnių, į Žinių radijo žinias. Sėkmės gylis. Ir po žinių grįžtame tikrai netoliese esančią Žinių radijo pokalbių studiją, pokalbių kambarį, kuriame šiandien aš esu su labai įdomia ir nuostabia ir labai gražia pašnekove, kurios vardas Inga pavardė Norke. Labas, Inga. Labas, Benediktai. Sveiki, naujai prisijungę klausytojai. Aš dar kartą pristatysiu tave, kad šiandien šito nesakysiu, kas lankosi, bet pasakysiu tavo tiesiog tokį gal
apibūdinimą, kad tu esi vienintelio Lietuvoje skrydžių žurnalo SIN vyriausia redaktorė, projektų 30 geriausių restoranų bendrai įkūrėja, muzikos vadybininkė ir žinoma mano bičiulė dar irgi reikia tokį paminėti, kad aš kažkaip atrodyčiau, kad aš pasikviečiu savo draugus ir kad mes labai draugiškai visi būryje šnekamės. Dabar norėčiau grįžti prie tos temos, su kuria išsiskyrėme, tai tu sakei, kad na, tu 33 metų atradai tokius dalykus kaip sąmoningumas, meditacija ir iš ko tai atėjo, tu prasme, tu kažkaip po nepasitenkinimą jautėjai savo gyvenimu ir kaip... Šiek tiek anksčiau atrodo, ne 33, bet prieš 3 metus aš pradėjau freelancinti, yra dirbti pati su savim ir dėl savęs ir nepriklausyti kažkokiai didesniai struktūrai. Ir faktas, kad freelancinimas, jeigu tu nori iš tikrųjų gerai pavaryti, kainuoja labai daug jėgų, daug susikaupimo, dar daugiau valios, nes tu turi pats save motyvuoti. Mm-hmm. Niekas tau nepastuksens ir neprimins, kad štai jau artėja deadline'as kažkoks. Tai po tam tikro laiko, po poros metų, aš manau, kad šiek tiek gal ir perdegiau kažkuria prasme, nes man įdomu yra labai daug dalykų. Ir tu daugeliui tų dalykų pradedi, tiksliau, aš nemoku pasakyti ne, tu pradedi vieną projektą, kitą projektą, trečią, tu žiūrėk, užžongliruoji 7 projektais, vienu metu tuo metu tu esi praktiškai vienas, turi ten outsourcinamas kažkokius savo kompanionus, bet jie tau tikrai nepadės tavo srityje, tiesiog daro, kas jiem priklauso. Ir tas perdengimas galbūt ir atvedė link to, kad reikėjo kažkaip tai susibalansuoti, nes tam tokiam horizontaliam lygiai atrodo viskas sekasi puikiai, ta prasme, ir projektai vyksta, ir vieni, ir kiti, ir vieni galbūt geriau, kiti prasčiau, bet kokia atveju, bet tai balansas buvo pakankamai geras horizontaliam lygmeny, bet tam vertikaliam, bet tam zen lygmeny, jisai galbūt nebuvo toks subalansuotas ir aš galbūt jį tik tai su juo ir susipažinau visai ne taip ir seniai. Tai man buvo pakankamai įdomu ir beje pirmą kelionę į Balį vėlgi grįžtame į tą salą, kodėl man jinai yra tokia brangi. Galbūt ten atradau tiek tam tikrų technikos meditacijos, kurios man labai tiko ir pritiko ir patiko, kurios man padarė kažkokį tai pokytį, padėjo padaryti. Tiek vieną tokį žmogų, gūrų vadinkim, kuris mane labai įkvėpė tam ir mes jo nemažai kalbėjome, aš lankiau jo meditacijas, galiausiai ir interviu pasiėmė, aišku, iš jo, nesgi negali nepadirbti. tai kažkaip tai, va tai, va, turbūt greičiausiai toks tas kelias iki to buvo, paskui kažkaip tai viskas savaime, vėlgi, kaip čia with the flow toks. Vienas po kito sutikau paskui tokį Elžbietą Anandą, jinai pradėjo Babe Guru, Babe Universe, galbūt esi girdėjęs tokį movementą, jo, moterų empowerment movement. Tai aš buvau viena pirmųjų perėjusi jos Babe Guru tokią kaip ir mokyklą online, 8 modulių. Ir visiškai nesinėjo pabaigiau. Ką mokė per tos modulius? Tai yra iš tikrųjų meilė sau, gebėjimo, tarkim, susitaikyti su savo kažkokiais trūkumais, susibalansuoti, mylėti save, atleisti tiem, kam neatleidai, nes atrodo, kad galbūt man klausimas, vienas iš tų klausimų, kuris man daugiausiai, kaip čia suteikia, daugiausiai turėjau pagalvoti, tai yra, ant ko aš pykstu ir padaryti sąrašą žmonių ir žodžiu, ten paskui buvo visokių daug užduočių susijusių su to ir praktinių užduočių ir meditacinių ir panašiai. Tai mano, aš buvau visiškai strigus, nes aš sakau, aš nieko nepykstu ir iš tikrųjų aš galėjau jausti nusivylimą, gėdą, kažkokį nu, visišką apmaudą žmogumi, bet aš nieko nepykstu ir tai buvo toks kertinis dalykas, kad mes iš tikrųjų visi ant kažko pykstam ir tas pyktis buvo pasirodo užspaustas, o užspaustas pyktis veda link labai blogų dalykų. Tai gali būti lygos, tai gali būti dar kiti dalykai. Tai aš kažkaip va tos savo tokius dalykus atradau ir kažkaip manau, kad didžiausia vertybė tų kursų ir buvo tai, kad išlaisvinau savo užspaustą pyktį. Iš kartais galvoju, kad atleidimas irgi yra gana toks egoistiškas veiksmas, nes tu atleidi žmogui labiau ne dėl jo, o dėl savęs tiesiog. Žinok, daug dalykų yra egoistiška. Mes dabar vis padiskutuojam su draugais, turėti vaikų egoistišką ar neturėti yra egoistišką. Manau, kad abu. Svarbu pradžiai savim pasirūpinti ir tai yra egoistiška, bet čia, žinai, kaip ir Rainiero lėktuvose sako, pradžiai, jeigu ką turi deguonės kaukę savo užsidėti ir po to savo vaikui ir. Nu, aš galvoju, kad
čia labiau praktinis dalykas, nes, nes jeigu jau tau, kaip čia, atjungs smegenis, tai jau vaikas pas galbūt ir neužsidės, tai čia svarbiau savi ir saugo, to vaikas jisai, vaikai, man atrodo, ir plus dar yra gyvybiškesni. Taip, tai aš tai tikrai nebijotinai savo pirmam dėčiusi. Svarbu, neiš medicinį paskutų tiesiog, nu tai faktas. Kūrybinis žmogus ieško inspiracijos kitose sferose, tai va jau kaip ir palėtėme. Porą sferų, galbūt dar kažką norėtum tokio atskleisti. Man būtų įdomu, gal ir aš kažkaip galėčiau pasisemti kažką iš to tavo. Aš iš tikrųjų dabar galvoju. Yra daug dalykų, kuriais aš domiuosi ir vis kažkaip atrandu. Tai faktis turbūt tai yra, žinai, ir muzika, ir tie patys, ir knygos, taip abstrakčiai kalbant. Galbūt iš tokių mažiau man netikėtų, tai buvo interjero dizainas. Kaip tik nesiniai įsirengiau namus visiškai pati, va viena savo tokia mergina, viskas susitiesiau, ką reikia. Tu minėjai, kad tau kažkaip bet... gyvenimas tarp pušų kažkaip nusibodo, ar tu nori kažką keisti? Jo, bet aš dabar vis tiek dar pušų likau, tik tai naujuose namuose. Ir aš pati kažkaip įsirengiau, aš pati sugalvojau, viską turėjau galvoje, nes nemoku piešti. Ir neužsakinėjau pas interjero dizainerius jokių ten brėžinių ir viską turėjau galvoje ir iki paskutinės minutės galvo, kai viskas suvažiuos, tai arba bus žiauriai blogai, arba bus gerai. Dabar draugai ateina ir gyrė ir sako, tu tiesiog gal įrenginėk namus, pardavinėk ir puikiai gyvensi. Tai kažkaip pagalvojau, kad šitas rytis man įdomi. Tai vat galvojau, kad reikia kažkaip tai ir tai išnaudoti. Gal tai bus dar koks nors 9 projekčiukas interjero dizaino blokas. Šiaip vienas iš tokių tavo stiprybių, tai man atrodo, kad tu leidi, kad tave vestų širdis ir tu neleidi, kad smegenys savo labai protingais paaiškinimais tau lieptų kažko nedaryti, nes nu ką, pavyzdžiui, ką žmonės pasakys, arba taigi tu iš to neuždirbsi ir tu tiesiog na, klausaisi ir atrodo, kad tave veda tiesiog per gyvenimą ir tavo visos veiklos atrodo, nu, kad žmogus tiesiog daro tai, kas jam patinka ir tas yra wow. Aš manau, kad žinok, paskutinį kartą, vat, kai iš tikrųjų taip sąmoningai turėjau pagalvoti, ką daryti, nes arba, tai buvo 12 klasė, kai tu esi priverstas padaryti sprendimą, nes visigi turi kažkokį sprendimą priimti. Tai čia buvo paskutinis kartas. Nuo to laiko, iš tikrųjų, viskas buvo tokiam visiškai lengvo bangavimo ritme. Tėkmėje. Ir iš tikrųjų, tas tie visi darbai prieš tai, leidybiniai darbai, turėjau kelis žurnalus, vieną buvau redaktorė, kitą pati pradėjau, paskui menų fabrikė Loftis daug laiko praleidau, nuo beveik pradžių iki 16 metų, pradėjome ir visokių festivalių, ir konferenciją What's Next, ir viskas, ir paskui kažkaip visiškai natūraliai atsirado noras viską pakeisti, tais metais aš pakeičiau viską, santykius, namus, išėjau iš darbų visų, pardėjau mašiną. Nu, man atrodo, nebuvo dalyko, kurio neįmano pakeis, buvo tik draugai ir šeima liko stabilus. Ir kažkaip, bet tai vėlgi buvo toksai vidinis noras, tiesiog pakeis kažką ir tada pradėjau dirbti savo, dėl savęs. Ir... Drąsas, sakyčiau, nes na, tikrai labai daug drąsos reikia, kad taip viską sugebėti. Turbūt, gal, nes nebuvo ir kažkokio labai finansinio pagrindo tokio, kuris, nu, sakytų, metus pakeliauk ir žinai, surask save. Nebuvo taip, ne, aš turėjau per porą mėnesių sugalvoti, kaip čia toliau veikti ir kažkaip tai tada atsitiko taip, kad aš susitikau su draugais, kurie norėjo pradėti vėl kurti žurnalus ir grįžti leidybą. Ir aš buvau visai pasilgus leidybus, nes prieš tai turėjau tokį žurnalą Pravdą, kaip buvo redaktorius. Su Tomu Ramanausku ir Kristupu Saboliu. Taip, jie buvo įkūrėjai, aš buvau redaktorius šito leidinio. Ir paskui pasibaigus Pravdos etapui buvo 370 žurnalas, kurį aš visiškai from scratch sukūriau nuo pavadinimo iki pačio tokio formato. Paskui dieną Media News tiesiog pratės. Fainas, labai pavadinimas, aš atsimenu, skaičiau, kaip tik ir man toks kažkas pavadinimas ten toks. Pavadinimus kurt man patinka. Dabar dėja turiu tave sustabdyti ir padaryti dar vieną pauzę. Likite kartu su manim ir su Inga. Sėkmės gylis. Grįžtame į studiją, paskutiniai pokalbio daliai, tikiuosi dar tų pokalbio dalių tikrai bus, nes šitas man praėjo kaip kokios 7 minutės, nors žiūrėjau, kad prisukom jau kokias 33 visas.
Ir pabaigai norėčiau paliesti tokią skanę temą, kadangi jau pietus eina į pabaigą ir apie maistą ir maistą pirkti ir apie maistą kalbėti yra protingiausia, kai pilvai jau tokie gana pilni. Tad norėčiau pakalbėti apie projektą 30 geriausių restoranų. Ir tu esi jo bendrai kurie ir komunikacijos kaip ir šefė. Taip, iš esmės šefė. Šefė, bet tik ne ta šefė, su kuriais man tenka daugiausiai bendrauti šito projekto rėmose. Taip, tai yra vienas iš projektų, kuris šiaip jau dabar įgauna pagreitį, nes tai yra visiškai toks pavasario vasaros projektas. Tai šiuo metu mes kaip tik jau kalbame su Gero maisto akademija, tai yra apie 150 žmonių, kurie balsuoja ir iš esmės už geriausius restoranus Lietuvoje. Jie balsuoja už 10, duoda savo 10, bet galutinis rezultatas tai yra 30. Tai daugiausiai tai yra vyriausių somelyje, žurnalistai, maisto blogeriai, žodžiu, žmonės susiję su maisto industrija. Štai visai kaip ir mini skundą turiu, nes aš atsimenu, tu man rekomendavai nueiti į restoraną Džiaugsmas, aš nuėjau, na ir ten gana buvo toks nemažas pasimetimas dėl to, kad jie kaip tik buvo ką tik sužinoję, kad jie laimėjo geriausio restorano vietą ir jie visi labai džiaugiasi, tai buvo toks... Bet tai nebuvo tas pats vakaras. Tai buvo tas vakaras, kai laimėjo. Kai sužinojo, kad jie laimėjo. Aš kai sužinojo, tai pasistengiau pasidžiaugti kartu su jais ir truputėlį galbūt ilgiau palaukti savo patiekalą. Nu, taip, taip, taip. Bet iš tikrųjų būti geriausi šalyje yra, manau, tikrai didelis džiaugsmas, nes tie žmonės dirba tokį, žinai, nematomą darbą, atrodo, žinai, virtuvį ir panašiai. Bet tą pripažinimą išorinį gauti... Turbūt yra tikrai labai didelis malonumas, sakau, ypač tiem žmonėm, kurie yra dirbantis tarsi už kadro. Jeigu atlikėja pastoviai, gauna tą tokį būstą, žinai, žmonių, aplodismento. Tai šefam, vat, šitas projektas, 30 geriausių restoranų, aš manau, yra tikrai šventė. O kodėl jūs įsikūrėt, jūs buvote nepatenkinti reitingavimo restoranų? Ne, matai, jo tiesiog nėra. TripAdvisor'is. Vat būtent yra vienintelis TripAdvisor'is, kurio pirmoji vietoje yra berods Senoji Trobelė ar kažkoks kitas panašių pavadinimų restoranas Naujamestyje, antroji vietoje berods Forto Dvaras. Tai ar tai tikrai reprezentuoja vat būtent Lietuvos skonius? Tai manau, kad ne, nes tų skonių yra begalė ir iš tikrųjų Lietuva dabar labai veržiasi į priekį visam netgi tam šiaurės Europos kontekste. Man labai džiugu, man labai įdomu, ką šitie metai atneš, nes ir naujų restoranų atsinarė ir tikrai dėmesio vertų kaip 19-18 pacuose esantis, tai manau, kad tikrai bus pastebėtas šitas restoranas, nežinau, ar teko lankytis, bet tai yra visiškai toks patirtis labiau turbūt negu tiesiog skandė vakarienė. Wow, nu ačiū, tikrai pabandysiu, nes praeitas tavo rekomendacijos tikrai nenuvylė, neskaitant to tokią bet tu tokią dieną papuoli, iš tikrųjų, tai čia, žinai, galėjo ir pridegti maistas, bet galėjo būti ir labai skanus, nes daug džiaugsmo. Daug meilės, daug džiaugsmo. Man vienas svarbiausių ingredientų, tai būtent yra meilė ir gera energija. Tai meilė yra viskas, ta prasme, visame kame, ir maiste, ir nemaiste. Žinai, visa kita yra tipo feikas. Vienas tikras dalykas šitam pasaulyje yra meilė. Visiškai, sutinku. Ir aš esu girdėjęs tokių, nežinau, gal gandų, kad pavyzdžiui, kai Michelin ateina tie testuotojai, slaptieji į restoraną, kad jie daro tokius kaip ir zbitkus, kad jie pavyzdžiui numetinėja šakutę ant žemės ir žiūri per kiek sekundžių ta šakutė bus pakeista nauja ir kad jie daro tokius keistus testus. Kaip jūs vertinate tą restoraną? Iš tikrųjų, tai aš pati nevertinu jo, kaip čia, nenoriu būti šališka šio klausimu, aš tiesiog organizuoju šitą projektą ir kad tai vyktų. Tai visi tie žmonės, kurie vertina, jie vertina pagal tris pagrindinius kriterijus, tai yra maistas, kuris sudaro didžiausią procentą dalį, paskui yra aptarnavimas ir atmosfera ir dar ketvirtas mažesnis 10-2 procentų kriterijus yra vyno korta, gėrimų korta, nes tas irgi iš tikrųjų tampriai susiję ir parodo tam tikrą įsigilinimą į skonių pasaulį, jeigu yra gerai suderintas maistas su gėrimais. Tai ir tam tikras algoritmas paskui išveda vidurkį ir tas kiekviena anketa yra pakankamai išsami ir detalizuota, tai iš tikrųjų ten užtrunka jau užpildyti, tai žmogus jau, kuris ryštasi dalyvauti akademijos veikloje, tai tikrai turi norėti, išmanyti
ir kaip sakant, į nuoširdžiai vertinti. Tai iš esmės tai nėra, kaip čia, tas, niekada nesužinosim, kas yra geriausias, nes faktas, kad yra daug subjektyvių nuomonių suvestinė, bet ta suvestinė vis tiek išeina į tam tikrą vidurkį, kuris bent kažkokią kryptį parodo, kur link mes, kokioj vietoj esam ir kur link judame. Tai faktas, kad ta vietinė virtuvė, lokalus produktas yra visiškai aukštumoj, kad tvarumas yra visiškai svarbus, tampa restoranam, nori, kaip čia, išnaudoti viską nuo šaknies iki lapelio, nuo degos iki nosytės, tavasi viską ir tas yra labai džiugu. Anksčiau pusę produktų vardant gražaus instagraminio produkto būdavo tiesiog išmetama, apipjaustami kampai mėsos ir tik pati gražiausia dalis jo įdedama į lėkštę. Dabar bandoma sugalvoti, kaip tuos kitus kampus panaudoti kažkame kitame, ar tai kažkokį sultinį širtą ar dar kažką. Tai yra iš tikrųjų labai painas trendas, bet kitas trendas, kuris papildo šitą, tai vis dėlto vis tiek tas maistas tampa vis labiau ir labiau fotogeniškas, to nepaneigsi. Taip. Visi nori tikrai papulti į žmonių Instagramų stories ir kita vertus, grožis irgi suka pasaulyje aplink savo, šitai viskas gerai. Neturi nieko prieš šitą trendą. Pirmą valgai akimis. Faktas, tikrai taip, nes manau, kad na, skonis yra irgi labai individualus dalykas. Nežinau, ką tu mėgsti, pavyzdžiui, valgyti? Mėgstu valgyti, nežinau, avokadus, riešutų sviestą labai mėgstu valgyti. Tokius taip, tirštus, ane? Tokius tirštus, riebius, tokius produktus. Bet kartu ir sveikus, toks super food. Ir sveikus, taip. Na, man svarbu, kad nebūtų kažkokios, nežinau, blogų emocijų nebūtų, skausmo nebūtų, tai aš nevalgau mėsos, žuvies nevalgau. Taip. Tai man tas vat svarbu, kad šiaip šitas trendas irgi labai eina per pasaulį, faktas, kad vis daugiau pakaitalų ieškoma tiem produktam, kuriem vat, būtent, kurie išgaunami, kaip tu ir sakai, su skausmu arba per skausmą. Tai tas trendas tikrai didelis, aš bent jau kiek domėjausi ir tos laboratorijos ir tie baltymai artimiausiu metu bus visai kitaip gaunami ir nereikės nieko skriausti galbūt, tik tai pamelšti karvytę teks, bet gal nereikės jos daugiausia. Taip. Na, man taip neplanuotai kažkaip pasidarė svarbu, aš seniau valgydavau steikus ir negalvodavau, bet po to kažkaip vieną dieną susišvietė taip, kad tiesiog praradau apetitą. Aš manau, kad tai yra vėlgi kelyje į sąmoningumą kažkaip susiję, nes aš lygiai tiek pat, kiek aš atradu šitą dalyką, tiek pat aš irgi esu vegetarė. Nu, aš esu peskanarė, aš mėgstu jūros gėrybės ir dar šito neatsisakiau, bet mėsos ir baltos mėsos paukštienos jau irgi kurį laiką nebevalgau. Taip. Esam tendencingi. Taip, čia labai įdomi mūsų laida persisuka iki baltos mėsos nuo balio, bet tikrai ačiū tau, Inga, labai už turiningą pokalbį, man buvo labai įdomu. Dėkui, kad radai laiko, kad atėjai. Tai ačiū tau, labai malonu ir labai netikėta. Kas? Kad pakeitai savo laidą, nes aš sakau, dažniausiai kalbinu žmonės. Na, taip pakeitėm šį kartą. Pakeitėm, labai man patiko šitoj pusės pasidėti irgi. Taip, kitą kartą lauksiu dar kartą sugrįžtant su jau galbūt naujais restoranais, naujomis kelionėmis, tikrai matau, kad dar tikrai ne vieną laidą kartu galim susukti. Ačiū tau, mielas klausytojau, dėkui, kad buvai kartu su mumis, linkim tau meilės, linkim tau geros sveikatos ir kad pamatytum, ir pajaustum, kad jau už netgi kelių savaičių ateis vasara. Sėkmės gylis.